sveikinu Žalgirį su pergale. Arčiau mikrofoną. Mano manimu, jie šiandien pademonstravo gana neblogą gynybą. Aš taip pat esu gana patenkintas savo auklėtinių gynybą. Jeigu ne rizikavimas rungtynių gale, turbūt Žalgiris būtų metęs apie 70 taškų, bet nebūdingai savo mes pelnėm mažiau taškų. Be abejo, Žalgiris neleido mums daug pelnyti jų ir ypatingai pirmoji pusėje. Manau, kad gana pasyviai pradėjom pirmą pusę ir kažkiek tikėjomės, kad žalgiriečiai pradės agresyviai gynybą po paskutinių rungtynių. Ta ir akcentavom savo žaidėjus, dėja pirmoji pusėje, sakyčiau, Žalgiris susikrovė pranašumą, kuris sėkmingai daugiau ar mažai išlaikė per visas rungtynės. Ir be abejo, ypatingai antroji pusėje atkovoti kamuoliai puolime. Pirmoji pusėje tą liktai pavyko išgyvendinti, antroji pusėje jie sukartojo savo metimus. Tai tiek. Klausimą? Ačiū. Na, vieną turi visgi. Eikai. Treneri, kaip skaudžiai komanda baudė tos Kšištofo pražangos? Na, su Kšištofu mes galim šiek tiek pažaisti kitokį krepšinį, išplėsti aikštelę, žaisti neparankų krepšinį daugumai komandų ir tos jo pražangos neleido mums galbūt daugiau pelnyti taškų puolime. Kaip Dariušo sportinė forma, ar jis yra pasiruošęs fiziškai žaisti šiandien 6 minutės? Kaip matote, jisai nėra toks, koks buvo prieš sezoną, bet jisai treniruojasi, dirba su komanda, bet be abejo, jo forma, sezonas ilgas, tikiuos, kad į sezono galą jis bus optimalios formos.